Šiandien turėjau labai įdomią patirtį susiję su vietos atmintim. Kiekviena vieta turi savo atmintį ir mes, sakykime, ten būdami, gyvendami, kažką veikdami, lyg paliekam savęs dalį toje vietoje. Ir šiandien turėjau tokį nutikimą, eidama iš darbo, pajaučiau kvietimą eiti kitu keliu negu įprastai. Truputį padelsus nusprendžiau eiti tuo nurodytu keliu ir labai džiaugiausi, nes iš tikrųjų labai pasijauti visai kitokią atmosferą, labai pasijauti gamtą ten pro parkelį, pro vandenį, pro žydinčius medžius, visai smagiau eiti ir paukščių balsai labai, labai fainiai nuteikė. Ir tada išvydau vietą, kurioje anksčiau gyvenau. Ir ten pamačiau parduotuvę ir nusprendžiau užsukti tiesiog. Taip pajutau ir taip padariau. Ir nuėjau į tą, ir eidama ten ir nuėjusi, labai, labai stipriai aplankė toks jausmas, tos praeities, kaip aš toj vietoj gyvenau, ir prisiminimai iškilo, ir kaip aš į tą parduotuvę eidavau, nuėjau į tą parduotuvę ir žiūriu, kad ten viskas kitaip. Kad nebėra tos parduotuvės, kurioje aš ten eidavau, jin visiškai pasikeitė, prasiplėtė ir ten viskas visiškai kitaip. Ir tada man viduj toksai suvokimas, kad nebėra tos vietos ir toks pajautimas, kad aš ten atėjau susirinkti savo dalis, kurios buvo išlikusios toj vietoj, ir kai pamatai, kad ta vieta yra jau pakitusi, tai tada tiesiog lengvai išeini iš jos. Ir aš, pavyzdžiui, grinai išeidama, taip ir pasijaučiau, kad grįžtu į save, į dabartį, ir lyg susirinkau savo tas dalis, kurias ten buvau palikus. Ir labai įdomus jausmas, toks kaip koks būtum išėjęs į kitą dimensiją. Nežinau. Ir grįžau į save ir vėl džiaugiuosi tuo pavasariu, vėl džiaugiuosi tais vaizdais gražiais ir grinai, bet jau iš dabarties momento. Ir labai įdomus momentas šitas, kaip mes grįžtam, iš tikrųjų čia ne pirmas kartas jau, kai grįžtam į kažkokią vietą, tiesiog pakviečia, ne, į tą vietą, vidus tiesiog nueini į tą vietą ir tenais išbūni su tais kažkokiais praeities jausmais, su tais prisiminimais ir pamatai, kad ta vieta jau nebe ta vieta, jau ten viskas pakitė, viskas kitaip. Ir tada lyg susigrąžinęs tą savo dalis, lengvai paleidi, grinai čia toks kaip paleidimo procesas įvyksta, kaip paleidi tos prisiminimus ir tą savęs dalį, kuri buvo ten pasilikusi, ne, kuri buvo ten, tam tikrą prasme užstrigusi, ne. Ir tikrai labai įdomus jausmas ir labai džiugina, kažkaip palengvėja, netgi daugiau energijos atsirado, kažkaip tokios gyvybės viduje, atrodo, lyg kažkas atlaisvėja. Tai va.